Sveiki gyvi. Prieš kažkada buvęs labai populiarus ir daug dėmesio sulaukęs Ice Bucket Challenge iššūkis, iniciatyva, džiaugiuosi, kad manęs nepalietė vien dėl paprasto dalyko, turbūt dėl to, kad draugai, pažinodami mane, žinojo, kad ar taip, kas mėnesį aukoju labdarai, o kas dieną, kas rytą apsipilu šaltų dušų. Taigi, daug kuo nebūčiau turbūt prisidėjęs ir viskas būtų buvę taip, kaip ir dariau. Bet kokiu atveju aš visas iniciatyvas palaikau, jeigu jos turi kilnų tikslą. Viena iš tokių iniciatyvų yra Tado Lankaičio sugalvota iniciatyva įkalbėk.lt, kuriai labai pritariu. Ir tada, kada sulaukiau savo bičiulio Mindaugo Reinikio iššūkio prisijungti prie šios iniciatyvos, pagalvojau, kad galis daro tai dėl to, kad aš ganėtinai mažai dalyvauju politiniam gyvenime, ko aš ir dabar nenoriu dar labai daryti ir nežinau, kuo baigsi šis iššūkis, kuo baigsi ši iniciatyva, bet aš prisijungiu prie įkalbėk.lt ir sakau, kad nuo šiandien būsiu labiau susijęs su politika. Noriu savo veiksmai, savo darbai, savo idėjomis prisidėti prie to, kad Lietuvoje ateityje būtų geriau gyventi. Dėl vieno paprasto dalyko, dėl to, kad tikiu, kad mūsų vaikai nusipelnė visai kitokio gyvenimo, negu dabar mes jam programuojam tai. Aš tikiu, kad kiekvienas jaunas žmogus, kiekvienas iniciatyvus žmogus, kiekvienas tas, kuris neburnoja ant valdžios, bet ima ir kažką daro, gali realiai pakeisti kažką ateityje savo valstybėje, savo Lietuvoje, kurią mes šiam gimėm, augom ir džiaugiamės, kad čia būna. Taigi, prisijungdamas prie įkalbėk.lt, noriu, kad prie šios idėjos prisidėtų dar keletas kitų mano draugų, kuriuos išrinkt buvo ganėtinai sudėtinga. Bet aš pasirinkau kelias pavardes žmonių, kuriuos pažįstu jau kurį laiką, kuriuos žinau, kaip jie veikia, ką jie daro, kuo jie užsiima. Aš tikiu jų idėjomis, tikiu jų darbais ir matau jų pasiektus rezultatus. Man buvo garbė juos pažinti, buvo garbė dirbti kartu su jais. Ir jeigu ateityje jie prisijungs prie įkalbėk.lt ir bus labiau politiški, negu kad dabar yra, manau, kad Lietuvoje gyvenimas bus dar geresnis. Taigi į įkalbėk.lt iniciatyvą kviečiu prisijungti Rūtą Švirinaitę, Regimantą Buožių, Vilių Sakevičių, Liną Petrauskienę ir Andrių Francą. Prisijunkit, tai yra svarbu. Iki.